Coach, after the game you said that you are very satisfied to beat Juventus even when your team did not have a perfect game. Can you expand on that a little bit? Of course, because we play now for a bronze medal. We play against a very good team. They have a lot of potential, especially in offense, and of course with the win, if we can improve our game, I'm very satisfied. Today we play very well in defense, good pressure on the ball. Our guards did good job. We must take like sometimes smarter decision in offense to read the game better. Don't rush, don't be nervous like in the end of the second quarter and the end of the first quarter. And that's it. But it's just 1-0 and this is like tennis Grand Slam match. We just won first set, you know. It's not enough. Klausimas buvo apie tai, kad treneris po rungtynių teigia, jog komanda net nežaisdama gerai laimėjo, buvo paprašytas papliotuoti mintį. Tai treneris sako, kad yra šiandien patenkintas pergalę, kadangi komanda gerai gynėsi, gerai spaudė varžovo turinti kamuolį. Juventus yra talentinga ekipa, ypatingai polime, tai treneris pasidžiaugė, kad buvo pavykę jos pristabdyti. Taip pat sako, kad polime galim priimti geresnius sprendimus, neskubėti, nesinervinti, ką matėm pirmo ir antro ketvirčio gale. Tiesa, treneris pabrėžė, kad na, tai yra pirmas setas tik laimėtas, dar ne pergalė, serijos žaidžiame 4 pergalių, tad viskas žiūrime toliau. How important from the psychological point of view would be securing a victory in the second game in Utena, and how far would it push you towards winning the whole match and not only the first set? I don't think about that on that way. I just wanna, you know, to prepare that second game. We must see what was bad, what things we can make better, play on same level of aggressiveness, and we will see in the Friday night what will be score. Klausimas buvo, kiek labai svarbu būtų laimėti Utenoje. Treneris sako, apie tai negalvojam, turim ruoštis kitam mačui, pataisyti tai, kas neveikia, kažkur kažką patobulinti ir, sako, tada pažiūrėsim jau penktadienį vakare, kai viskas klostysis. Thank you so much and Thank best you. Of luck. Thank you. Kągi, treneri, turbūt tai buvo vienos iš to pobūdžio rungtynių, kurios ypač daug nervų kainuoja vyriausiajam treneriui. Tikrai taip. Laužėm rungtynės, laužėm vis tie taškė, ten labai gaila prametėm baudam, berods, kas ten prametė, Mindė, man atrodo, ar kas ten, gal ir ne Mindė prametė, ten tokių momentų, kur buvo, kur galėjom išlyginti rezultatą, tas tokio, vat, neperžengėm to barjero, tai du taškai, tai 4, tai 5, tai vėl 2, ir vat neužkabinom to psichologinę, būtumėm, kaip sakant, kad jiem panikėlės būtumėm metę nemažai. Nors aš negaliu pykti rungtynėmis, sakykime, gynyboje, be jokios abejonės. Treneris reikia pamojuoti. Mojuoja, negaliu. Nors ir negaliu pykti dėl pačios gynybos. Nu, bet šitaip žioplai 24 klaidas padaryti, tai yra, ir žinojom, kad tas bus, tokia agresyvumas bus. Iš jų pusės, aišku, gavom šiam puolime pražangas, gal kokias 5. Nu, aš nemanau, kad tiek buvo, bet tiek to. Teisėjai gerai darbą dirbo, bet per daug tų flopinimo. Manau, ten vieną ar ne du kartus galima nebuvo šilti, nu, bet čia, sakykime, tikrai teisėjai aukšto lygio ir, sakyčiau, gan neblogai dirbo. Aišku, ten, kur Gintautą Matulį pertrenkė, tai taip keistai pasirodė. Ten tie visi jų nešvarūs dalykai, metimo fazėj, palindimai, pastumimai, metimo fazėj, nu, tai tie serbiški variantai man tai nelabai gražus jie yra. Jo lab dar vienas žmogus mums vėl iškrito, tai, nu, tas dėl to aš karštas. Nieko nenoriu sakyti, Panevėžys verti buvo pergalės, laimėjo rungtynes, sveikinam, bet, nu, vat, labai skaudžiai dabar šį sezoną reaguoju tokius kritimus, kažkokius tai susimušimus. Man per daug dabar jau šitą sezoną visų šitų dalykų, tai gal iš tos pusės daugiau. Rungtynės buvo labai įdomios ir tuo atžvilgiu, jog buvo net kelios atkarpos, kur arba Lietkabelis pelno be atsako kažkiek taškų, tada jūs sumetat kažkiek be atsako taškų. Kas lėmė tą tokį savotišką bangavimą? Aš manau, kad mes su Čianoku šiandien gerai išpagavomėms. Įdomių dalykų buvo. Iš tikro, iš jo pusės matėsi, kad ten bandom už per vieną vietą, ten minutę, aš bandau atsakyti kažkuo, tai buvo tikrai gerų tokių, man patiko, pavyzdžiui, nežinau.
tos situacijos, to trenerių, sakykim. Bet be jokios abejonės tai vyko na, ir tam tikras, vėlgi, ir nuovargio seka, nes Žygis gavo be ryšio tas keturias pradžioj baudas, ten polime dvi gavo. Tai vėlgi tokia situacija, kur viskas Vycka turi ten varyti 33 minutės, nieks neplanavo, kad jisai tiek varys, bet jam tiesiog žmogui, jis jau ten prašo keitimo, nelabai. Tai iš tų, bent jau iš mūsų pusės buvo tokie švelnus nuovargio fonai žaidimo, nes vis dėlto tą tempą išlaikyti buvo nelengva. Lygiai taip pat ir Panevėžys matėsi, kad jie pradžioje labai tą tempą kaip visada užduoda, po to natūralu tu tokio tempo neišlaikysi viso rungtynių metu, tai jisai krizdavo, tai mes gaudydavom tos bangelės. Tai vat tie momentai tokie, gal sakyčiau, fizinė kondicija lėmė labai šituos dalykus. Turbūt tas prisidėjo ir prie fakto, jog pirmoji pusė padarėt 14 klaidų, trečiam tik tai 2 ir ketvirtam vėl 8. Be jokios abejonės, tai trečiam mes ten išsiaiškinom, kad baigiam šitos dalykus, nebemėtom į autus kamulį, viskas buvo neblogai ir grįžom į rungtynės laikėmės, nu, bet ir vėl prasidėjo tokie stebuklai, gale ten, nenoriu šią pavardėm, vyrai stengiasi, niekzai neklysta specialiai, bet nu, galvos buvo pamestos, ten, nežinau. Nu, nesolidžiai situaciją sprendėm visiškai, nežinau, ten kokius, 4 laidas padarėm tokias, kur, nežinau, man truputėlį keista, kad mes taip galim pasielgti ir padaryti. Ir žinom, ką jie darys, ten sepautuoja agresyvi ta gynyba, tai reikia nusimest kamulį ir nu, kažkur tai kažkas. Keista. O kuo remdamasis Juventusas išlygint seriją Utenoje? Aš tikiuosi, kad Gintas kažkaip čia tą nugarą jo atsuksim į vietą, kad turėsim tuos bent jau 9 žmonės tuos pačius ir kažkaip nematau aš ten, kaip čia, jau tokio didelio pranašumo pas Lietkabelį. Kaip sakant, taip laimėjo, aš sakau, jie verti, tos pergalės, reikia pasveikinti Panevėžį, bet tikrai aš nematau, kad mūsų žaidimas buvo netgi su 24 klaidom kažkuo tai prastesnis. Na ką, mažinsim klaidas, vienareikšmiškai. Tiesiog žiūrėsim po centimetrą, kaip jų nedaryti. Keista, bet vis šitą sezoną vis sumažinom, iki 12 staiga padarom, ten su kokiu Žalgiriu jau 14 padarom, visi susitarėm ir paskui vėl ateina 24. Vėl tada reikia, nu, bet taip, toks darbas trenerių. Ačiū labai. Ačiū. Ir didžiausios sėkmės. Dėkui.